O tu sakei, kad aš nesugebėsiu. Sveiki, čia Lietuvos mokyklų žaidynės. Ir šiandien į savo vandenų pasaulį mane pakvietė kandidatė į Tokijo olimpines žaidynes Ugnė Mažutaitytė. Labas. Labas. Klausyk, ar išmokysi mane plaukti va šituo vat stiliumi? Kaip jis vadinasi? Delfinu. O dieve, tai yra didžiausia mano gyvenimo tragedija, nes aš atrodau kaip koks kirminas. Mano irgi. Rimtai? Žiauriai, aš nemėgstu, yra pats sunkiausias stilius. Aha. Ir aš tikrai dažnai jo labai vengiu. O kurį mėgsti ir kuriame esi pati stipriausia? Nugara. 200 nugara yra mano arkliukas, mano stilius, mano rungtis. Kaip į tavo gyvenimą pasibeldė arba pasitaškė sportas? Ir ar iš karto tai buvo plaukimas? Taip, tas plaukimas mano gyvenime atsirado tikrai neišvengiamai. Gimiau plaukikų šeimoje, tėtis, mama, močiutė, senelis, ryšto tėtis, tetos, visi yra plaukikai. Tai čia jau buvo tradicija šeimos. Taip, treneriai, tai iš tikrųjų, kai tėtis treniravo olimpinius savo sportininkus, aš buvau labai maža ir padarė didelį įspūdį, dažnai laiko praleisdavom su jais. Šiaip aš vandens labai bijojau mažytę. Bijojai vandens? Taip. Pirmas žmogus, kuris išmokė plaukti, tai buvo močiutė. O atsimeni tą momentą, tą savo pirmąjį plaukimą? Žinai, kai dviračiu pradedi važiuoti, visada atsimeni tą pirmąjį išlaviravimą. Aš iš tikrųjų nepamenu pirmo to savo plaukimo, bet aš pamenu pirmas varžybas. Nes aš turiu net piešinį nupiešus. Man tai padarė didelį įspūdį, aš taip pamėgau varžybas, kad aš net nupiešiau, kaip aš plaukiu tenais. Tai reiškia, pradžiai vaikam, kurie stebi mūsų laidą, galima pasakyti, kad tai yra normalu. Jeigu ir tau tas vanduo atrodo svetimas ir ne taip drąsu ir gali netyčia po to tapti, taip atsitikti, kad tapsi nacionalinė čempione, tapsi kandidatė į olimpines žaidynes ir šiaip šitas vanduo tave, nu, galima taip sakyti, kad plukdo per pasaulį labai plačiai, ar ne, atveria galimybės keliauti ir panašiai. Tikrai taip, tikrai taip. Nu tai pradėkim tada treniruoti. Pradėkim. Koks tai čia bus pratimas? Šitas pratimas vadinasi draugų pratimas arba gimtadienio pratimas. Tai kai kas nors turi gimtadienį, komandai mes dažniausiai šito pratimo atliekame. Tai vadinasi, plauksim krauliu ir bandysime high-fivinti vieną kitą. Procentų laiko nekvepavau, nes mašiau kaip duoti 5. Po to, kai atsimindau kvepuoti, pastebėjau, kad tu tai net kojom nedirbi, o velki kojas, o ne? Kad kuo lėčiau. Kad kuo lėčiau. Mane tai psichologiškai sužlugdė, bet labai geras pratimas. Tie plaukiukai gan individualūs yra sportininkai, todėl šitas pratimas labai padeda tą pajusti partnerį ir kaip tik pagalvoti, ką daro kitas. Tai vat šiuo atveju aš turėjau palėtinti savo plaukimą, kad aš galėčiau tau duoti tuos 5. Klausyk, Ugne, norėjau paklausti, kam šitas puodelis? Aš labai mėgstu kavą gerti, bet dar labiau mėgstu plaukti su puodeliu. Ta prasme, plauki gerdama kavą? Ar, ne. Ar čia yra kažkoks pratimas? Plaukiu su puodeliu ant galvos. Ir ką tas padaro, tai dažnai žmonės, kai plaukia, labai mėgsta judinti galvą, o puodelis tą suteikia stabilizaciją ir tada mes judinam tik tai savo pečius ir savo tą kūną. Gerai, mėginam, einam, parodysim man pavyzdį. Tu jokauji. Tu matyt jokauji. Eik, sakai, atrodo gerai. Dvi pusės lipniosios juostos gal turėtumėt. Ne, gerai, supratau. Palau. Kaip man sekasi? Vilkas. Noriu paprašyti, kaip galėtum greičiausiai paplaukti su juo? Tai va, čia tada ir atsiranda didelė užduotis, plaukti su šitu labai greitai. Mėginam. Pabandom? Pabandom. Okay. Nuo kūknė, kiekvieną kartą, kai atsiduriu vandenį, tai tokie man yra dviejopi jausmai. Iš vienos pusės, tai tarsi yra toks elementarus dalykas, kurį visi turi mokėti, plaukt, ne va tai. Bet iš kitos pusės supranti, va, kiek yra visokių niuansų, kiek yra, kaip tu turi įgusti, kad kaip tu nuskrėsi šito paduku. Ar kartais plaukimas netrodo monotoniškas?
Tikrai taip. Būna kartais treniruotėse nuplaukiam apie 15 km į dieną, tai vadinasi, plaukiam daug, ilgai ir nuobodžiai. Aš kaip su tuo kaupiuosi, tai yra, aš mėgstu dažnai kas 100 metrų keisti po dainą. Tu pati savo galvojasi? Aš pati savo galvojasi, keičiu ir aš dainuoju, dažniausiai tai yra korietiškas popsas. K-pop, o dieve, eik tu savo. Kokie yra plaukikai? Kas tai yra per žmonės? Tikrai labai savotiški, aš manau labai individualūs žmonės. Introvertai 100%. 100%, taip. Kiek procentaliai laiko praleidžiat baseine, o kiek treniruotė vyksta ne baseine? Sausumoje dažniausiai apie valandą, o baseine mes praleidžiam dvi treniruotės, po 2 valandas tai 4 valandos. Dar aišku yra atsistatymas, dažnai kokie nors pratimai, joga, tai realiai 6 valandas tikrai atsidedi gyvenimo dienos ir padirbi. Kas labiausiai motyvuoja tave nesustoti? Man tik užtenka kažką išgirsti, kad kažkas pasako, kad aš kažko negaliu. Motyvacija tokia atsiranda ir ta disciplina tokia ateina, kad na, nesustabdys niekas. Kartais ta kritika gali tave nenuskandinti, o kaip tik. Taip, ir aš dar noriu pasakyti, kad plaukimas vat būtent yra toks sportas, kur tu neturi būti super atletiškas. Gi vandenyje esi žymiai lengvesnis negu esi sausumoj. Nereikia būti super kažkokį raumenyną turintis, kad tu realiai galėtum padaryti tą darbą gerai. Turėjome tą žaidimo ir apšilimo dalį su manim, bet man labai labai įdomu pamatyti tavo specifiką 200 metrų nugarą. Wow, mėrėk nugarą. Gerai, pirmiausia pasakysiu, čia vienas įspūdingiausių vaizdelių, kurį iš taip arti mačiau, va tas nunerimas galu. Kuris pakankamai tolimas ir wow, tai yra įspūdingai. O kaip tu iš vis būtent pasirinkai šitą stilių? Pirma, kurį išmokino mano močiutė mane, pamatė, kad slenku gerai, sako, viskas bus nugaristi. Slenki? Ką reiškia taip, slenki? Vadinasi, per daug nedirbdama, ramiai, realiai man vanduo padeda plaukti. Taip slenkant baseine, kokia iki šiol tau pačiai yra didžiausia tavo pergalė? Didžiausias pasiekimas yra Amerikoje, kai dalyvavau praeitais metais US Open, buvau 6-oj vietoj. O koks yra priekį, kokia svajonė, jeigu apie svajonę šnekėt? Olimpiada. Olimpinės žaidynės, ar ne? Taip. Kodėl tau yra svarbu? Aš kiekvieno iš atletų klausiu, kuo jam tai yra svarbu? Tikrai yra didelė dalis, kad tai aš atstovausiu Lietuvą. Tokia mūsų įdomi ta istorija ir kartais tikrai liūdna, tai labai smagu yra turėti tiek nuostabių sportininkų, nebūtinai ir plaukime, ir visoje šalyje. Na ir aišku, dėl savo motivacijos, dėl to, kad dar tokioj fainai šalyvus, Japonijai, tai tikrai yra ta didelė motyvacija. Man susidarė įspūdis, kad Lietuvoje didelis sprogimas įvyko po Rūtos Meilutytės pergalės ir tada plaukimas. Pradėjau užimti visai kitokią vietą. Ar taip yra iš tikrųjų ir žiūrint iš plaukikės perspektyvos? Taip, tikrai taip. Rūta iš tikrųjų ir atnešė tą tokį mum auksinį amžių plaukimą ir tikrai dėka jos mes gavom labai daug ir kelionių sugebėjom išvažiuoti ir į varžybas ir viską. Tai tikrai jinai yra super žmogus, kad tą tokį visą atnešė plaukimą realiai laikė ant pečių. Bet iš tikrųjų plaukimas ir anksčiau labai geras buvo ir tikrai turėjom tų sportininkų gerų žinių ir taip. Gerai, prišnekėjom, jau kūną šalą, bet aš vis negaliu pamiršti tavo šuolio, aš irgi noriu pabandyti. Taip, prašau. Užsidedam pėdutės šitose vietose. Taip. Tada prisitraukiam ir torpedą šaunam iš karto. Aš bijau, kad nešaučiau ten, kur nors. Ne, svarbiausia įsivaizduoti viską. Aš mėgstu įsivaizduoti, aš plaukikas, čia varžybos, taip. Padarau šitą. Gerai. Gerai, užsileidžiam korėtišką popsą. Korėtiškas popsas paruoštas. Trenerė, aš nesisiu, kas ne taip? Aš galvojau, kad bus labai blogai, bet startą tai tu padarei. Skaudėjo, tai skaudėjo, bet... Bet aš iššokau, ne? Per kančias į žvaigždes. Ai, gerai, nes man įspūdis buvo, kad aš va taip padariau. Prisitraukiam. Mūsų treniruotės pradžioj minėjai, kad yra ne tik tai rimti visokie pratimai, bet ir kažkokie burbuliukai. Na, dar kitaip aš mėgstu sakyti kaip sprugytis, tai bandysim. Gerai. Geriausia yra tiesiog aš tau parodysiu, nes tikrai sunku yra paaiškinti. Gerai, žiūriu, įdėmiai.
Atsigulint ant dugno. Taip, tai mes išpučiam visą orą ir tada, kas yra likę, bandom tos tokius gražius paleisti spurgytis. Gerai, mėginu. Gal klausyk, aš einu nugarą 200 plaukti. Man lengviau gal. Kalbant apie vandenį apskritai, matyt, viena tokia aktualiausių temų, tai yra vandens baimė. Kaip tai įveikti? Pirmas žingsnis tai yra ateiti į baseiną ir išmokti plaukti. Yra tam skirti treneriai, kurie tikrai išmokys nebijoti to vandens. Tikrai yra labai gaila, kad Lietuva praeitais metais užėmė antrą vietą kaip labiausiai nuskendusių Europos Sąjungos šalių. Ir dažnai vasarą, kaip žmonės kesta, ne tiek, kad jie nemoka plaukti, bet dažnai jie galvoja, kad jie per gerai moka plaukti, tai lenda labai giliai, o dar ką mėgsta, tai nardyti. Tikrai. Žodžiu, geriausia pratintis prie vandens čia. Taip. Ar ne? Baseinė. Dar geresnė vieta po pasipratinimo prie vandens truputį apšilti. Ne šalta tau? Žiauri šalta. Man irgi šalta. Einam į džakuzį. Einam į džakuzį. Kodėl mes čia visą laiką nefilmavom, ką? Nežinau. Gerai, atstumai ne tavo, nėra net 200. Gerai, Ugne, ačiū labai už pamokas, ačiū labai už visą įkvėpimą. Ir čia tiesiog neatradau sportą kažkokį iš naujo, atradau visą stichiją vandens. Tai tikrai neįkainojama ir manau visiems bus labai įdomu. Nu, o dabar reikia tuos mygtukus sujungti, man atrodo. Visus. Gerai, jungiam.